Laba diena, esu Rūta Grinčiūnaitė-Mincė, Lietuvos kultūros tarybos finansavimo priemonių administravimo skyriaus vedėja. Ir šiandieną Jums pristatysiu eksperto darbo kelią. Visų pirmiausiai savo pristatymą norėčiau pradėti nuo paraiškų administracinės atitikties vertinimų. Šiame etape kuratorės atlieka patikrą tiek projektų, tiek stipendijų, peržiūri, kaip pateikti projektai ir stipendijos yra atitinkantis gairės ir stipendijų apraše numatytas finansavimo sąlygas. Na ir kartais pasitaiko tokių situacijų, kad radus vieną ar kitą netitikimą, mes kreipiamės į projekto vykdytojus, kad trūkumas būtų pašalintas. Jei per nustatytą terminą projektų ar stipendijų teikėjai nepatikslina paraiškos, bet yra numatytos taisyklės, kada jos gali būti perduotos vertinimui, tokiu atveju pastabos yra pažymimos jums. Labai kviečiame atkreipti dėmesį į kuratorių paliktas pastabas ir jeigu kiltų klausimų susijusių su paliktomis pastabomis, klausti kuratorių. Taip pat atkreipiame dėmesį, kad pasitaiko iššūkių, kuomet mes atliekame administracinę patikrą ir šie iššūkiai yra susiję su gairių 19 punktų, kurie įvardina tam tikras sąlygas, kurioms esant projektų paraiškos negali būti finansuojamos Lietuvos kultūros tarybos, o projektų vykdyti tokias paraiškas turėtų teikti Lietuvos kino centrui. Reikėtų atkreipti dėmesį, kad jei pastebite projekto paraišką, kuri galbūt jūsų nuomonė atitinka Lietuvos kino centro finansavimo sąlygas, kreiptumėtės į kuratorių. Ką jums reikėtų žinoti, vertinant projektų paraiškas, kad jeigu paraiška jau pakliuvo į ekspertinį vertinimą, vadinasi, mes su Lietuvos kino centru bendradarbiaudami tą paraišką jau jiems pateikėme, jie ją peržiūrėjo ir patvirtino, kad ji neatitinka jų finansavimo sąlygų. Tačiau svarbu atkreipti dėmesį, kad kuratorės atliekant administracinę patikrą ne visuomet gali pastebėti, pamatyti visus projektus, kurie yra susijęs su kino sklaida, kino filmų kūryba ar panašiai. Tokiu atveju kilus jums abejonėm, kad galbūt visgi projektas atitinka Lietuvos kino centro finansavimo sąlygas, tikrai kviečiame kreiptis į kuratorę, kuri patikslins, ar dėl konkrečios paraiškos buvo teirautasi Lietuvos kino centro, ar visgi ne, ir ar turime pasiteirauti papildomai, pasitikslinti informaciją. Ta pati sąlyga galioja projektams, kurie kelia abejonių dėl galimo atitikimo medijų rėmimo fondo finansavimo sąlygoms. Taikome tą pačią praktiką, su medijų rėmimo fondu bendradarbiaujame ir tas paraiškas, kurias kuratorės administracinės patikros metu pastebi kaip galimai susijusias su medijų rėmimo fondu, mes susideriname ir į ekspertinį vertinimą patenka jau tik tai tos paraiškos, kurios yra atitinkančios mūsų finansavimo sąlygas. Tačiau lygiai taip pat kaip ir Lietuvos kino centro teikiamų paraiškų atveju, taip ir šiuo atveju kviesčiau pasitikslinti kuratorės, jeigu visgi kiltų klausimų. Taip pat noriu atkreipti dėmesį, kad atliekant ekspertinį vertinimą tikrai kyla pačių įvairiausių klausimų susijusių ir su kitais aspektais. Kuratorės tikrai labai kviečia priminti ekspertams, kad turint bet kokių klausimų, kreiptumėtės į jas. Na ir pereisiu į kitą temą, tai yra eksperto darbo kelią apžvelgsiu. Na ir kaipgi eksperto darbo kelias visų pirma prasideda. Tai kaip žinia, ekspertai dalyvauja atrankoje. Lietuvos kultūros tarybos narių susirinkimas atrenka ekspertus į ekspertų duomenų bazę. Su visais šiais ekspertais yra pasirašomos preliminarios sutartys. Na ir koks yra kitas etapas? Taigi, kai jau yra gautos visos projektų ar stipendijų paraiškos, jos yra suadministruotos, yra rengiamos ekspertų darbo grupės. Ekspertų darbo grupės reikėtų pasakyti, kad yra rengiamos atsižvelgiant į ekspertų darbo grupių sudarimo tvarkos aprašą, siekiame užtikrinti rotaciją ir kitus apraše įvardintus principus. Ką svarbu įsivertinti? Svarbu įsivertinti, kad sudarius darbo grupės, kuratorės kreipiasi į ekspertus, dažniausiai kreipiamasi telefonu, taip pat išsiunčiamas elektroninis laiškas, prašoma sureaguoti, įsivertinti, ar jūs galėsite darbuotis darbo grupėje, ar galėsite laiku atlikti vertinimą, dalyvauti ekspertų darbo grupės posėdžiuose ir panašiai. Taip pat atkreipiame dėmesį, kad reikėtų turėti individualios veiklos pažymą. Taip pat sutikus vertinti yra pasirašoma pagrindinė sutartis.
Na ir sekantis etapas, kai jau yra pasirašomos sutartis, mes paraiškas pateikiam individualiam ekspertų vertinimui. Reikėtų pabrėžti, kad šiame etape ekspertų darbo grupė vienas kito nežino. Ekspertų darbo grupė dažnu atveju sudaro 5 arba 7 ekspertai, kurie vienas kitą sužino jau tik ekspertų posėdžio metu. Tad paraiškas jūs vertinate visas pateiktas individualiai. Labai norime akcentuoti, kad teikiant paraiškas kuratorės kartu išsiunčia ir atmintinės, kuriuose tikrai stengiamės koncentruotai sudėti aktualiausią informaciją, kad jūs galėtumėte susipažinti. Labai svarbu susipažinti su gairėmis, vertinant projektų paraiškas, su stipendijų aprašu, jeigu jūs vertinate stipendijas. Taip pat labai svarbus dokumentas yra kriterijų ir prioritetų balų aprašai, kuriais vadovaujantis jūs turite vertinti paraiškas. Taip pat reikėtų susipažinti su ekspertų darbo reglamentu, na ir žinoma, su bendrai pateikiama atmintinė, kurioje mes stengiamės koncentruotai pateikti informaciją kitais svarbiais aspektais. Na ir atlikus individualų vertinimą, labai svarbu, kad pagal kuratorių numatytus terminus jūs laiku pateiktumėte savo individualius vertinimus, kadangi kuratorės turi parengti jūsų individualių vertinimų suvestines. Tuo pačiu metu yra rengiamas ir kvotų apskaičiavimas, tai yra įsijungia pagalba mūsų stebėsenos analizės skyrius, kuris apskaičiuoja kvotas. Na ir turint jau visą medžiagą, yra organizuojamas ekspertų darbo grupės posėdis, kurio metu visi ekspertai diskutuoja ir priema vieningą sprendimą dėl siūlymo finansuoti tam tikras projektų ar stipendijų paraiškas. Svarbus aspektas yra konsoliduotų komentarų parengimas. Reikėtų pažymėti, kad ekspertų darbo grupės posėdžio metu dažnu atveju ekspertai nespėja parengti tinkamai konsoliduotų komentarų, tad yra nusistovėjusi praktika, kad konsoliduotų komentarų parengimą ekspertai pasiskirsto. Tai pasiskirstimas įvyksta tikrai įvairiai, ekspertai sutarė ar pagal tematiką, ar pagal žinojimo lauką pasiskirstyti paraiškas konsoliduotų komentarų parengimą. Svarbu atkreipti dėmesį, kad kuratorės nurodo, iki kada turėtumėte parengti konsoliduotus komentarus ir kada kuratoriai turėtumėte juos atsiųsti. Kitas žingsnis tenkantis darbo grupės vadovui, kadangi ekspertų darbo grupės posėdžio metu iš visų ekspertų yra išrenkamas vienas darbo grupės vadovas, kuris pirmininkauja posėdžiui. Tai kuomet po posėdžio jau yra parengiami konsoliduoti komentarai visų ekspertų, darbo grupės vadovai tenka darbas peržiūrėti visus komentarus dar kartelį, pasižiūrėti, ar tikrai nėra kažkokių tai prieštaravimų, netitikimų, ar komentaras atitinka visas rašybos taisyklės, ar yra korektiškas ir taip toliau. Tai yra tikrai svarbus žingsnis ir mano kolegė, tarybos pirmininkė Kristina Mažeikaitė tikrai plačiau apžvelgs ir šį klausimą. Na ir kitas svarbus momentas, tai yra ekspertų darbo grupės siūlymų pristatymo tarybos posėdyje. Tai svarbu akcentuoti tai, kad yra organizuojamas tarybos posėdis ir tarybos posėdį yra kviečiami ekspertai. Tai visų pirmiausia, darbo grupės vadovui tenka užduotis pristatyti rezultatus. Iš ties labai kviestume ne tik apžvelgti tuos aspektus, kurie yra numatyti standartinėje formoje, kuri yra pateikiama darbo grupės vadovui pasirengti pristatymui. Labai svarbu, kad jūs darbo grupės pateiktumėte ir darbo grupės bendras įžvalgas. Jeigu vertinate stipendijas ar programas ar sritis, kad pateiktume ir bendrus siūlymus, galbūt programos korekcijoms, sričių korekcijoms, galbūt ekspertų darbo grupės posėdžio metu buvo kažkokių nesutarimų, ilgų diskusijų. Tad tikrai šitus visus pastebėjimus bendrus jūsų darbo grupės būtų puiku, kad pristatytumėte tarybos posėdyje. Na ir kitas svarbus žingsnis, išklausius jūsų siūlymus tarybos posėdėje, tarybos narių susirinkimas priima galutinį sprendimą, kurį mes paskelbėme. Na ir iš ties čia eksperto kelias dar nesibaigė, nes praėjus keletą mėnesių ekspertų darbo grupė yra paviešinama, tai yra paviešinami ekspertų vardai pavardės. Tad pasitaiko ir tokių situacijų, kad projektų vykdytojai kreipiasi ekspertus, užduodami klausimus, vienokius ar kitokius, kodėl mano paraiška buvo įvertinta vienaip ar kitaip. Tai
Visada siūlome ekspertams susilaikyti nuo komentavimo ir iš tiesų kreiptis ir į mus, nurodant, kad būtent tokių įtakų ar spaudimų sulaukėte. Na ir į ką norėčiau atkreipti dėmesį ir pakviesti jus, tai šių metų spalio mėnesį Lietuvos kultūros taryba skelbs didžiosios ekspertų atrankos skelbimą. Kitaip tariant, didžioji ekspertų dalis vasario mėnesį esantis įtraukti į duomenų bazę jau pasibaigs jūsų kadenciją. Todėl labai norime pakviesti aktyviai dalyvauti, pakviesti, paskatinti dalyvauti ir kolegas. Atkreipiame dėmesį, kokie yra ribojimai dalyvauti šioje atrankoje. Taigi, jeigu kiltų klausimų, tikrai galite konsultuotis, jau paskelbus atranką bus paskelbti kontaktai kolegės, kuri konsultuos šio klausimu, tad tikrai kviečiame dalyvauti, paraginti kolegas. O aš labai norėčiau Jums padėkoti ir dar kartelį priminti, kad atliekant ekspertinį vertinimą ir turint klausimų, tikrai kviečiame kreiptis į mano skyriaus kolegės, kurios tikrai mielai atsakys Jums į klausimus. Dėkoju ir linkiu puikios dienos.